pergalę prieš pirmos lygos vienus iš lyderių, Vilniaus Rytį, žengėte į taurės pusfinalį. Kaip vertinate savo auklėtinių pasirodymą šiandien? Nebuvo galbūt tai labai sudėtinga ir sunki pergalė. Ne į tai turbūt žiūrėjom, žinojom, kad ta pergalė turi būti, bet daugiau tikėjomės kreipti dėmesį į žaidimo kokybę. Aišku, šiek tiek trūksta matas, kad to žaidimo ritmo, nes dabar siek ilgoka pauzė ir toj pauzėj vaikinai gana sunkiai dirba, taip kad gal kartais to švežumą pritrūkdavo ar kažko. Bet šiaip, nu, ką, atvykom, padarėm tą, ką turėjom padaryti. Kokį įspūdį šiandien paliko varžovai? Sunku kalbėti, vis tiek, man atrodo, jie čia gal kokių ir vidinių problemų turi kažkiek, kiek iš tų žinių. Nu, pasigirsta tokių žinių, taip kad, o, bet vaikinai stengiasi, man atrodo, kiekvienam yra didelė motivacija, vis tiek žais su aukštesnės lygos komanda, taip kad gana nebuvo, manau, jis stengiasi iš visų jėgų. Su Algimantu Liubinsku turbūt esate pažįstami nuo seno, ar žinojate, ko galima tikėtis iš šio trenerio? Nu, matot, mes vis tiek, kaip ir kiekvieną komandą žiūrim, taip ir šitą žiūrim rimtai ir atsakingai, ir buvo ir tas pasirašymas, ir analizė jų, taip kad čia kažkokių stebuklų turbūt negalėjo parodyti jie, nes nu, daugiau mažiau ruošėmės galimam varžovų žaidimui panašiai, taip viskas ir vyko, kaip tikėjomės. Antrojo kėlinio pradžioje atlikote iš karto 4 keitimus. Norėjom 5. Bet gerai pamenu, šį sezoną to nebuvo daręs, kodėl priėmė tokį, sakykim, gan drastišką sprendimą? Čia, paprasčiausia, man to viskas labai elementaru, reikėjo kuo daugiau žaidėjų susiteikti galimybę pažaist po tokios ilgesnės pertraukos, taip kad ir Lina, tai pradžiai buvom numatę leisti žaisti visą kėlinę, bet paskui kažkaip pabijojom dėl kažkokių galimų traumų, jeigu netyčia kas atsitiktų, tai visą kėlinę tektų žaisti mažumoje, taip kad šiek tiek prilaikėm Lina, bet jis irgi, manau, kėlinį buvo pasiruošę žaisti. Tas ruošimas jis dar vyks, dar yra iki 24 dienos dar yra laiko ir aišku jis turės vykti, dabar didžiausias galvos klausimas yra kažkokios draugiškos rungtynės, su kuo jas galėtumėm sužaist, bet čia ir virusas daro savo, kadangi nei kur išvykti ypatingai negalim, nei kas nors pas mus gali atvykti, jau turiu galvoję apie kažkokias artimesnė užsienio komandas, beliks kažką iškoti vietoj, bet irgi yra sudėtinga, nes bet jau jeigu kalbėti apie pirmą lygą, tai jie žaidžia savo pirmenybės. Tai va, taip, kad čia toks klausimas sudėtingas, bet tų rungtynių kažkokiu būdu reiktų sugalvoti. Bet neaišku, ar pavyks. Tai kaip suprantu, yra kliūčių šiek tiek pasiruošimų tam. Tai tokios ir kliūtis, jos kaip ir buvo žinomas iš anksto, tik tai tiek, kad tikėjomės, kad galbūt Latvijai bus pasilikę langą, sakysim, tai 17 dienai, kai yra europinių rungtynių ciklas, bet jie turbūt, aš turiu galvoje RFS komandą, kuri galimai galėjo patekti kitą etapą ir dalyvauti 17 dieną rungtynėse, bet jie matyt buvo suplanavę taip, kad jeigu nepatenkė tolimesnį etapą, tai žaidė savo šalies pirmenybėse, taip kad Latvijai mum čia šiuo momentu atkrinta. Tai, nu, tai tokios ir kliūtis. Jos kaip ir jų reikėjo tikėtis. Nu, aišku, sakau, tikėjomės, kad galbūt tų brolių Latvijų komandą kažkurią pavyks prikviesti, bet jau dabar matosi, kad ne. Tai, Kinas Klimavičius kaip ir sustiprino gynybą, naujas pirkinys, ar yra galimybių, kad dar kažkas prisijungs prie komandos kitose pozicijose? Yra norų. Bet vėlgi, lygiai taip pat maišo kortas virusas. Kadangi yra draudimas daugelio šalių piliečiams atvykti į Lietuvą, bent jau be karantino, tai tikrai sudėtinga. Ir kitas dalykas, tas Lietuvos čempionatas nėra toks masinantis, kad čia pūstų žiūrovai, tie futbolininkai į mūsų komandas, taip matos, ne tik pas mus vienus tokios problemas yra. Tai va, bet paieškos vyksta, jos ne
nenurimsta ir tikimės dar kažko, nes mums reikalingas kažkoks pastiprinimas kaip oras. O kuriuose būtent pozicijose labiausiai? Galbūt saugų grandinės, mes tokio tikro to vadinamo šeštą numerį neturim. Aišku, tas pozicijas bandom lopėti kažkaip, bet tokio tikro šešto čia nėra. Tai Povilas ta užima kartais poziciją, tai Pušičius, bet jie ne vienas nėra tas toks tikras žaidėjas, kuris ten kažkaip ir kitaip galbūt galėtų žaisti. Čia tokios. Tokios paieškos vyksta, bet jeigu ne, jos bus nesėkmingos, tai manau, versimės su šitai žaidėjas jau ne kartą įrodė, kad gali žaisti ir gana sėkmingai žaisti.